Taigi sveiki atvykę prie naujo video ir šį kartą mes žaisim žaidimą, kuris vadinasi Lėlių namai. Ir sveiki atvykę prie žaidimo. Kas mane pažadina vidurį nakties? Žaidimas prasideda lovoj. Ir pas mane prie lovos čia yra dėžė šitoj vietoj. Yra kažkodėl tai nosinaičių prie lovos, įdomiai. Matyt daug verkių per miegus. Ir kol kas, aš nežinau, aš galiu patikrinti savo kompo. O, Markas, labas, aš radau apleistą namą miške. Tačiau jame šiek tiek smirda ir aš nemanau, kad tai bus smagu. Tačiau bet kuriuo atveju pažiūrėkim, kas yra viduje, galbūt kažką rasim vertingo. Aš atsiųsiu mano koordinates, kad aš būsiu viduje, taipogi pasim prožektorių. Gerai, ir taipogi ten apačioj kairiai pusėj parašyta Garis, tai man rodos, kad aš esu Garis. Be abejo, ant stalo mes turim makaronų pašildytų mikrobangiai, turim ir lėkštę su šakute, kaip priklauso. O, žiūrėkit katinukas. Ir tiesiai po katinukų knyga, kur parašyta laikas mirti. Laikas mirti, okei, bet dabar taip, aš turiu susirast prožektorių, mane pakvietė apžiūrėti apleistą namą. Jeigu aš būčiau prožektorius, kur aš būčiau? Pica, dar čia turim picos, vieną taurę. Čia mes aš šiaip liūdnai gyvenam. Alio, ar gali būti prožektorius tūlikė? Koks šerelį gražus žaidimas. Turim šokas, turim dar vaistų kažkokių tai. Ir aš esu skraidžiantis šviesos taškas. Aš neturiu net atspindžio, pasirodo gerai. Plaukit, galbūt čia bus prožektorius, ne čia yra šik papirius. Galbūt bus vonioj. Alio? Ne, čia nėra. Prožektoriau, gal tu šaldytuve, o jėtus. Man rodos, mes dar čia turim bendrai riešutų sviesto, gal netaip ir liūdnai gyvenam. Dar puodas ant dujinės, dar čia nešvarių indų. Aš vėliau išvalysiu. Gerai, vėliau pasirodo išvalysim kriauklę. Va, kur tu prožektorius radau. Galim jį jungt geriau, matysim, dar čia yra raktai. Čia yra mano buto raktai, pasirodo gerai, pasimsim šitą. O, dar stalčiai, dar turi mano džinsų ir baltų maikių. Daugiau kaip ir čia nieko įspūdingo. Gerai, galbūt varom į apleistą namą pas Marką. Panaudosim mano buto raktus, atsirakinam duris. Ir kur eisim? O, iš tiesų gaunam į laiptinį išeit, mes čia koridoriu kažkokiam tai. Alio, aš čia galiu pasibels kaimynam, alio. Ne, kaimynai neatsako. Ir kažkas nesugeba švieso, žiūrėkit, čia sutvarkyti. Gerai. Einam į liftą. O, užtemu. Iškart mašinui, kas buvo? Kaip aš mašinui atsiradau, aš ką tik buvau lifte. Ant kiek mes čia važiuojam? Ant nulio. Kaip ant nulio kilometrų per valandą mes čia kažkaip gana greitai atvažiavom. Taipogi aš šviesų neišsijungiau. Ir aš čia matau beveik nieko. Čia yra dar žalia mašina. Gal čia Marko mašina? Jo, čia Marko mašina. Jis kažką viduj paliko, ne? Markas viduj lyg ir nieko nepaliko. Gerai. Nieko nematau. Man ruoš, čia yra žiema. Čia yra sniegas. O, bent kažkiek šviesos matau tolumoj. Aš šitoj vietoj tokį Slendermano vaibus jaučiu, atrodo, kad į tą pusę pasisuksiu. Ir Slenderis atsiras ir... Kur dingo šviesa? Ar aš apsisukau čia? Kur dingo? Kur dingo šviesa? Čia ką tik blogi, ten kažkas šviesa galia. O, alio? Kažkas gyvena viduje, kažkas čia yra? Kas čia? Kažkas girdėjo. Kas nubėgo? Čia yra kelios durys, aš galiu matyti per kelias vietas įeit. Aš viduj. Gerai. Kodėl čia taip neapsakomai tamsu? Aš galiu įjungti šviesą kažkur. Oh. Aš net nežinau, čia jis ar ji, bet atrodo tai fancy. Turim porą pakabų šitoj vietoj. Gerai, turim daugiau paveikslų. Ir čia yra... Sakė, apleistas namas. Ir čia šiek tiek smirda, bet... Kas čia laksto? Kas čia laksto? Nelakstykit, nemandako taip. Nelakstykit. Aš žiūrėkit nuotraukų pažiūrėsiu. Nu, netrodo labai senovinė nuotrauka. Čia aukščiau, tai jo. Atrodo, kad senos ir apleistos, bet čia budo statula šitoj vietoj. Kas čia per garsai? Aš tik iš šukas pažiūrėjau. Ar čia apsėsto šukas, nežinau. O! Oh. Labukas. Labukas, radom statulėlę, galim patikrinti. Tai creepy. Nu, nepaskaičiau, kad labai creepy. Atrodo, kaip mažas kūdikio veidas ant vyresnio kūno. Gerai. Turim kalėdų senelį įrėmintą va toj vietoj. Ir man kažkaip tikriausiai reikia į tą pusę patekti. Kas fotkinasi iš nugaros pusės? Net nesifotkina, ten buvo paveikslas iš viso. Realiai žaidimo aš gaunu Resident Evil 7, man rodos, vaibus. Žiauriai panašiai jaučias. Čia kažkokia mergaitė maža. Kėdės apverstos. Ir aš čia nieko vertingo nerandu. Okei, laiptai į labai creepy rūsį. Ir čia reikia rakto. Aš neturiu šito rakto. Dar vienas durys čia gerai. Kažkoks... Kabinetas. Kažkoks kabinetas. Ir čia yra visiškai nieko. Yra daug knygų išmėtytų ant žemės. Kur raktas? Aš kažką raktų ieškau. O, aš galiu knygas patikrinti. Ir tiesiog sako, kad daug knygų. Wow. Spinta nukrito. Gerai, nebegalim išeiti. Kas čia buvo?
virtuvę. Kaip nesitikėjau to. O čia kažkas yra, čia yra paradinės durys, jos yra užrakintos, tai tikriausiai aš per jas net nebūčiau galėjęs įeiti. Čia yra šitos durys, kurios atsirakinau, va, jos buvo užrakintos prieš tai. Ir einam į antrą aukštą, aš antram aukštą ir girdėjau pagrindę kažką tai baladojantis. Ar čia Markas? Ar čia, au, ten dar ta viena creepy lėlė. Ir čia yra užtverta, praeit negaliu per tą vietą, čia yra kažkokių berniukų nuotrauka. Okei. Kas dabar? Kas dabar? Kas dabar? Kas čia buvo? Kas čia tau buvo? Kodėl čia lėlės taiga pradėjo kraujuot, aš nežinau, bet turim radiją. Vėl užrakinta iš kitos pusės. Čia atrakinta, čia mergaitės kambarys. Irgi žiūrėkit, su pakuotų dėžių yra kaip pas mane namie. Kas talčių turi, ką turi, visiškai nieko. Nu, bent jau turi fainą katiną ant sienos. Kas šitam kambarį, čia berniuko kambarys. Yra arklio nuotrauka, yra arklio žaislas, kur suptis. Ir vėlgi atrodo, kad atsikraustė, bet niekad neišsipakavo savo dėžių, bet jau namas atrodo žiauriai apleistas. Toks vaizdas, kad čia atsikraustė šeima galbūt prieš 100 metų, susinešė savo dėžius, bet niekad neišsikraustė ir tas 100 metų namas buvo apleistas. Galbūt ne 100 iš tiesų, bet kažkaip vis tiek atrodo labai... Aš čia ką tik negalėjau praeit. Ir, ar ta lėlė į kitą pusę žiūri? Aš esu beveik įsitikinęs, kad jinai prieš tai žiūrėjo į kitą pusę. Gerai, atsirakinom duris. Čia ta vieta, kur buvo užrakinta daugiau, šiek popieriaus. Kokia čia didelė vonia, čia kraujas? Smirda. Čia parašyta, kad smirda šitas dalykas, tai ko čia prileista, kas smirdėtų? Dar šitą galima atsirakint, man rodos. Ne, čia visai kitas kambarys. Turim lovo kažkokią tai nepaklotą kažkodėl, nežinau kodėl. Dar vienas duris, kur galima atsirakint. Ir čia ta vieta, kur apsikraujavo, jep. Jep. Nep. Aš ką tik per ten atėjau, ten tų manekenų tikrai nebuvo. Ten jų tikrai nebuvo. Ta lėlė vėl į kitą pusę žiūri. Kodėl? Au, nerimtai, kas per velnės dabar taip, jeigu atsistosiu čia, užsisuksim. Tu net galvos neturi, kaip tu žinai, kurioje aš pusėj. Aš galiu čia duris užsidaryt, galiu. Nežiūrėkit į mane. Kas? Čia spina? Užrakinta. Ir man čia akivaizdžiai reikia kodo. Au. Aš čia turiu kodą suvest. Gerai, mes čia kodo, man rodos, ieškom. Kažkas talčiai yra? Yra kažkas, au. Aš tu negaliu patikėti, bet tai pavyko. Aš tai padariau. Aš tai galiu atskirti pagal jų išraiškas. Jie nėra tie patys. Aš nežinau, kas čia per raštelį šitoj vietoj, bet... Kieno išraiškas? Ir kas pavyko, aš tiksliai nežinau. Ir ta lėlė vėl į kitą pusę žiūri. Pandrovas jinai irgi magiškai atsisuk. Jep. Jep, taip ir yra. Jau matau, kodėl šitas žaidimas vadinasi lėlių namai. Gerai, kodas. Ar kodas gali būt kažkur žemiau? Galbūt čia kažkur praleidau kodą? Man atrodo, mes kodą ieškom. Nu, aš laikyčiau tik kažkur čia, va, tiesiai, va, tik įeini į namą, yra visi raktai, bet čia raktų nėra. Galbūt kitam dar vienas raštelis. Kodas yra du skaičiai iš jo kambario, du skaičiai iš jos kambario ir vienas skaičius iš jos lėlės. Okei, du skaičiai iš jo kambario, berniuko ir mergaitės kambarys, gerai. Ar mes ieškam skaičių kažkur čia? Gerai, užsidarom duris, ar čia yra, au, turim 21, tai palaukit, pirmi skaičiai yra 2-1. Dar du skaičiai turėtų būti šitam kambarį, čia stalčiui nieko nebuvo, tai galbūt tada kažkur čia, jep. 2197 ir nuo lėlės. Ai, tiksliai. Ta lėlė turi raštelį ant nugaros. Supratau, kaip mes galim tą sužinoti, bet prieš tai įsivesim, na, bent jau pradinius ten tuos. Man atrodo, ką tik kažką čia mačiau. 2197 man rodos buvo. Ir dabar man reikia kodo nuo lėlės nugaros. Dabar taip, lėlė man reikia pastoviai žiūrėti. Man reikia jos nepamesti. Ir ten yra 7. Paskutinis skaičius yra 7. Gerai, jeigu gerai suvedžiau, turėtų, manau, atsidaryt. Atidarėm. Ir dar čia kraujo yra. Ar ta lėlė čia atėjo? Čia žiauriai keistas kambarys. Aš žinau, kad mes čia Marko ieškam, bet aš nemanau, kad Markas čia apskritai pateko. Kur Markas? Markai! Au! Čia turim daug šitų lėlių. Tai gerai, jeigu dabar padarysim šitaip ir padarysim šitaip.
Vaikuti. Ne. Tikrai nekrypi. Tikrai, tikrai nekrypi, nei biškutuko. Ne, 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 ne. Au, padėk. Šitas raštelis nori, kad aš padėčiau kažkodėl. Tai čia yra dar du seni telekai, dar čia raštelis. Aš jaučiu, lyg mane kažkas pastoviai stebėtų ir aš negaliu atsikratyti to jausmo. Aš girdžiu žingsnius mane gaudant. Bet kai aš pažiūriu atgal, ką? Raktas. Va, kur buvo raktas, gerai. Girdi žingsnius mane gaudant. Ir kai pažiūriu atgal... Nu čia lėlės, jos nejuda bent jau šitos lėlės. Markai, tu čia? Markai, aš čia kažką girdėjau irgi ką tik. Ta lėlė be abejo vis dar ten yra. Kas čia per velnės? Markai? Mark? Vis per velnės? Žinau tiek, kad ten buvo tikrai ne Markas ir aš nežinau iš kur tas vaikas čia atbėgo. Aš, ar jis čia mane? Kur jis? Neau, mane gaudo vaikas, oh my gosh, kaip tai creepy. Čia yra uždaryta, čia mane kenai. Ar tas vaikas čia? Tas vaikas ten tiesiog spoksų į sieną. Gerai, jeigu aš žiūrėsiu pastoviai į tą pusę, gal sugebėsiu kažkaip nuo... Ne, ten spinta užsidarė random. Neau, manekenai, prašom pasitraukt. Aš nežinau, čia uždaryta, gerai, bėgam čia. Man reikia tiesiog žiūrėti tą pusę. Man reikia žiūrėti, kur yra vaikas. Kur vaikas. Leidžiamės į apačią. Einam, nedrįsk, parazitas. Kur virtuvė? Aš girdžiu, kaip laksto. Eik velniop. Kur Markas? Markai! Čia rusys. Eik velniop. Atsidarom. Rūsio raktas, nagi. Atrakinau. Einam. Man rūs, pabėgom. Pabėgom nuo vaiko kažkokio. Aš rūsy. Čia iš tiesų yra vis dar creepy, bet geriau negu... Vaikas? Ar aš čia vėl girdėjau tos žingsnius? Ar mane čia tas vaikas vis dar gaudo? Ir visur viskas užrakinta iš kitos pusės. Koks čia didelis rūsys. Wow. Kas čia? Neup. Einam iki... Ta. Tu man vos infarkto nedavėj. Ta ranka išlindu. Šitas turi galvą. Ir mane, okei. Okei, vėl yra spina. Ir čia vėl reikia rakto. Mano spėjų rūsio raktas neveiks. O mano buto raktas ne, irgi neveiks. Gerai, tu į mane nespoksok. Prašom nespoksoti į mane. Dabar taip, čia šitos durys jau čia buvo prieš tai? Aš net nebeatsimenu, ar čia buvo durys. O atgal mes grįžt galim? Mes atgal net grįžt negalim. Va kaip. Gerai, tikriausiai eisim čia, kur kažkas... buvo? Kodėl šitas rūsys... Turi tiek daug čia. Vėl reikia rakto. Vėl čia toks milžiniškas rūsys. Alio, čia kažkas gyvena. Žiauriai tamsu kažia. Jis visą laiką bijojo tamsos ir kai jis buvo išsigandęs, jis ateidavo pas mane. Bet dabar jis niekada nepalieka tamsos. Skamba labai creepy. Dabar jis? Aš buvau įsitikinęs, kad ten mergaitė buvo. Čia viskas pastoviai užrakinta. Kur tas... Berniukas dabar? Mes čia dabar berniukas čia gaudo, aš galvoju, kad ta mergaitė buvo. Anksčiau bijojo tamsos, tačiau dabar nebebijo. Turim įrankį, galim šitus prakirpti tikriausiai, tikiuosi. Gerai, turim dabar daugiau rūsio tikriausiai. Taip laukit, aš vėl turėčiau galėti grįžti, nes dar ten buvo tokios pačios durys, va šitų. Nedaryk taip. Kas čia per kambarys? Turim viskiausių skalbimo miltelių, turim stalčių su švariais rūbais, daugma švariais. Ir kodėl čia net krovėsi žaidimas, kai aš čia... ne, čia kambarys didesnis negu atrodo. Alio? Eik šiknon. Oh my gosh, kaip tie manekenai mane gazdina, ne. Ne. Ar aš vis dar taip pačiu vietoj, ar aš čia kažkur kitoj rūsio vietoj? Kažkas turim...
Radom raktą, spinos raktą ir raštelį. Aš žinau, kad man tai reikia sustabdyti. Aš nebegaliu tikėtis, kad tai pasikeis. Man reikia sutikti su tuo, ką man davė, ir man reikia keliauti toliau. Bet aš negaliu, aš tiesiog negaliu. Negaliu. Kažkas nutiko ir negali pripažinti, kad tai nutiko. Ko? Ne, ne! Kodėl mano prožektorius išsijungė? Girdi? Au, oh, čia iš tiesų berniukas, man ruos ten prieš tai buvo mergaitė. Kur tu dingai? Jis ten. Sugalvojau. Ateik čia, atbėk čia. Išjungiam prožektorių, jisai ten. Gerai, jisai ten. Aš galiu apeiti, va. Ne, eisim atbulom. Ne. Aš nieko nematau, aš turiu atbulom. Bėgam, Edvi, bėg. Ne. Mane berniukas gaudo. Ne. Edvi, bėg. Kokie čia labirintai? Ar čia buvo tokie labirintai, kai aš atėjau? Duris. Ar čia šitori? Ne. Kur berniukas? Jis čia. O, spina, va. O, pagaliau. Koks berniukas creepy. Labukas, aš jau norėčiau visai išeiti iš rūsio. Čia toks milžiniškas rūsys. Kas šitoj vietoj? Čia dar viena tokia spina. Ar čia tiks? O, čia irgi tiko. Taip tai. Į viršų, pagaliau. Pagaliau. Ir mes... Lauke? Mes lauke? Kodėl mes lauke? Ir kodėl čia žal? Eik velniop. Mane žiūri žaislas. Talčių šį kartą atidaryti negaliu. Spintoj yra visiškai nieko. O čia... Aš turėčiau galėti nukirpti. Jo, aš tą galim. Atsidarom ir mes lauk... Man ros, jo šį kartą labai akivaizdžiai mane seka. Jau šį kartą tai super akivaizdžiai, ne? Ate, Markai! Ate! Kas čia buvo? Į namą pažiūrėjau. Ačiū, kas žaidėjai, radau 5 iš 6 raštelių, pabaiga B. Gavom B pabaigą, tai kiek tų pabaigų iš viso yra, man įdomu. Tačiau jeigu jums patiko šitas video, būtinai paspauskite mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.